Mes šiandien kalbam apie internetą. Ir aš visą laiką, kada manęs klausia, kaip tu galėtum paaiškinti, kokie pavojai slypi internete, aš atsakau vieną dalyką. Yra žmonės, kuriems tu patinki ir kurie nori tau paplekšnoti per petį, su tavim būti draugais. Bet iš kitos pusės yra žmonės, kurie nori tau pakenkti, nori tave apjuodinti, nori iš tavęs pasityčioti ir taip toliau. Ir tu visą laiką tarp tokių dviejų gerų ir blogų polių gyveni. Saugaus interneto diena jau turbūt 11 Europoje ir pasaulyje švenčiama antro mėnesio, antros savaitės, antradienį. Šita diena visų pirma skirta kuo garsiau kalbėti apie tas problemas, apie jų sprendimo būdus, kad visuomenė žinotų, kad internete nėra viskas vien tik rožėmis klota. Atvažiavome sužinoti daugiau įdomių patarimų iš žinomų žmonių, kaip jiem, žmonėm, kurie yra populiarūs, su kokiais iššūkiais jie susiduria. Nes mes kaip mokytojai irgi bendraujame internetinėmis priemonėmis su mokiniais ir susidurime su įvairiausiais iššūkiais. Taip pat ir mūsų mokiniai, mes turim turėti tą savybę, kaip juos išmokyti naudotis šitomis technologijomis naujausiais. Pirmuosius žmogaus vertybių pagrindus padeda tėvai. Tačiau formuojantis mūsų asmenybėms, mes tobulėjame mokykloje be abejo. Aš manau, kad saugus internetas tai yra priklausomas nuo to, kaip mes bendraujame, kokie mes žmonės esame. Ar esame tolerantiški, ar gerbėm vienas kitą. Ir jeigu mes būsime tokie, tai internetas tikrai bus saugus ir draugiškas. Vien todėl, kad problema yra labai daugiaplanė. Tai ir technologinės problemos, ir etikos, ir bendravimo, ir psichologinės, visokiausios. Todėl mokykla turėtų, na, visų pirma, susiformuoti savo saugumo strategiją. Visų pirma, kad pati mokykla būtų saugi aplinka. Interneto prasme, na ir matyti visomis kitomis prasmėmis. Bet ir, kad vaikai būtų ugdomi. Kaip ugdomas vaikų saugumas kelyje, kaip ugdomas bendrasis žmonių vaikų saugumas gyvenime, taip turėtų būti ugdomas ir vaikų saugumas internete. Mokytojams reikia tobulintis. Bet svarbiausiai mokytojams atsirado pareiga būti kartu su vaikais tame pačiame lygyje, tose pačiose naujausiose technologijose. Man gal būtų neįdomu visai ta planšetė, aš puikiai apsieinu kitais dalykais, bet aš privalau žinoti planšetę, kad galėčiau su vaikais viename lygyje bendrauti, patarti jiems, nuo kažko apsaugoti, pirmoji sužinoti grėsmes. Ir padėti vaikams susigaudyti toje daugybėje informacijos. Nes skelbti svetimas nuotraukas. Jeigu jau rašai komentarą ant kito draugo nuotraukas, tai nors neįžeidinėjo. Ir nepažįstamų draugų nepriimti kitą tik galvą. Neskelb savo viešų duomenų. Viskas pats kaip gyvenime. Kaip tu nenori, kad gyvenime būtų, taip stengis, kad nebūtų. Ugdymo plėtotės centras. Inovacijos ugdymui.